UAB Deguva – išmanioji šildymo dujomis sistema. Ar kesa.lt – karšiui atspari stiklo keramika, pirties krosnelėms ir židiniams. Akmenineugnis.lt – turkiškų pirčių ir židinių įrengimas. Labas rytas, sesės ir broliai. Gyvenantis ir vangstantis šioje nelietaus sausringoje žemėje. Turintis problemų su karščiu tiek išorėje, tiek viduje. Te laimina jūs Vanta. O jau kaip gerai buvo su lietučiu savaitės pradžioje. Pamenat, visos dievybės atsibudo ir per kūną su savo šakėm rėžė. O šiandien dalyvausime Hot Tube Expo masažinių baseinų parodoje ir sulauksime ekspertų patarimų, kaip sukurti jaukę VIP zoną poilsiui ir pramogoms. Mūsų 20 metų patirtis leidžia patarti žmonėm, ką reikėtų paruošti, planuojant įsirenginėti masažinį spa baseiną. Kaip susikurti aplinką pagal savo skonį. Visiems žiūrovams norėčiau palinkėti nebijoti naujovių, atsigręžti į natūralias medžiagas ir jūs turėsite tokį puikų rezultatą. Ir svečiuosime Šiauliuose, kur domėsimės karkasinių mobilių pirčių paslaptimis. Pirmo pirtis 4 metrų, paskui 5 metrų padarėm, 6 metrų. Iš pradžių atidavom krasnės vidui kūrenamą, dabar iš prieš pirčio kūrenamą padarom. Tęsime mūsų draugystę su VIP zona salono tinklo vadovu Vidmantu Baciu. Ir šiandien begalė patarimų jums, kaip išsirinkti, pasiruošti baseino įrengimui ir pagaliau, kiek kainuoja masažinių spa baseinų turėtojams šis malonumas. Masažinis spa baseinas sujungia du puikius dalykus – visą kūno masažą ir vandens malonumus. Profesionalai masažiniuose baseinuose sukuria geriausią masažą ir pažangiausią vandens priežiūros sistemą. Masažiniai baseinai yra ekonomiškiausiai naudojantis elektros energiją baseinai. Taip apie juos kalba mūsų laidos ekspertas Vidmantas Bacys. Kad patys galėtume tuo įsitikinti, apsilankėme masažinių baseinų parodoje. Masažinis baseinas tai tokia tikrai nekasdieninė prekė ir tarkim žmogus, kai jau kai perka, tai perka tikrai ilgam laikui, ne metams, tai ne batai, ta prasme ir kaina jo didelė. Lygiai taip pat turbūt sunkiai įsivaizduojam pirkėją perkant automobilį ir jo nepabandžius. Tai mes tokį renginį sudarėm galimybę pirkėjam arba potencialiem pirkėjam arba tie žmonėm, kurie domisi masažiniais baseinais, vienoje vietoje pamatyti apie 20, virš 20 masažinių spa baseinų, netgi esant norų juos ir išbandyti, pamatyti esminius skirtumus. Esmė tokiam renginiui žmonės gali ne tik tai pamatyti kažkokius vieno gamintojo, bet mes čia turim keletos gamintojų skirtingus gaminius, sužinoti apie jų išskirtinumą. Galų gale vandens priežiūra irgi nestovi vietoje, jos atsiranda vis modernesnės ir tai yra irgi puikiai galimybė padiskutuoti ir tavo klausimu, nes naudojant masažinį baseiną labai svarbu, kad būtų žmogui kuo lengviau prižiūrėti, kad kuo mažiau jis įsikištų ir netimtų jo brangaus laiko, tai kad teiktų tas užsiėmimas malonumą, o ne kažkokius rūpešius. Galų gale mes tikrai galim pakonsultuoti, nes mūsų 20 metų patirtis leidžia patarti žmonėm, kaip kurioj vietoj, ką reikėtų paruošti įsirenginėjant arba planuojant įsirenginėti masažinį spa baseiną. Šiuolaikiniai spa baseinai, jie nėra kažkokie labai sudėtingi ir juos įsirengti galima tikrai labai plačiai, bet kuriame kieme, bet kurioje terasoje jisai gali puikiai stovėti, nes realiai tik reikalinga praktiškai tik elektros įvadas, o daugiau visi dalykai yra apgalvoti ir filtravimas, ir pati vandens priežiūra jau pačio baseino gamintojo. Tai įsirengti tikrai galima ir nesunkiai, bet visgi, sakykime, žmonės besirinkdami galbūt, kai jų dar nemato arba žiūri tik tais iš katalogo, tai labai sunku susidaryti, kokią joms reikėtų. Tai galbūt tie, kurie mėgsta didesnės kompanijas ir ta prasme pasikviečia draugų, tai turim ir modelius, kurie yra didesni, turim modelius visiškai kompaktiškus, tai galbūt dviviečiai masažiniai baseinukai, kurie puikiai tilptų net į didesnį balkoną. Vėlgi, masažinis baseinas su vandeniu, jisai sveria tam tikrą svorį, tai galbūt reikėtų irgi įvertinti jūsų konstrukcijos stiprumą, ar jisai atlaikys. Nors šiaip pati apkrova nėra didelė, tai daugumoje atveju tai tikrai atlaiko ir medinės terasos puikiai tam tinka. Puikumėlis, masažinį baseiną galite turėti ir nuo savame
name ir net daugiabučio balkone. Tik aišku mažesnė. Masažiniai spa baseinai suteikia puiko atsipalaidavimo būdą. Baseino purkštukai yra sukurti įvairioms raumenų grupėms. Vandens srovės stiprumą galima reguliuoti. Patentuota sistema sunaudoja tik tiek elektros energijos, kiek yra būtina, todėl išvengiama bereikalingo energijos švaistimo. Smagu, kad šiuolaikiniai gamintojai pagalvoja ne tik apie tuos, kas mėgsta atsipalaiduoti, bet ir apie sportuojančius žmones, bei sukūrė masažinius plaukimo baseinus. Na ir pabaigai, ar tai brangus malonumas? Daugelis mūsų dar vis tiek įsivaizduoja, kad masažinio baseino eksploatacija lauke kainuoja didelius pinigus ir ypač didelės energijos sąnaudos yra žiemą. Bet tai tikrai yra netiesa, nes geri šiuolaikiniai gamintojai atsižvelgia į tai ir tikrai yra masažinio baseino apšiltinimui, jie skiria labai didelį dėmesį. Dėl to, sakykime, išleisdami 30 eurų per mėnesį arba ten 1 eurą per dieną, jūs tikrai išleidžiat palyginus nedaug, nes tikrai daugelis mūsų lankosi ir įvairiuose sporto klubuose, kas tikrai atima ir daug laiko ir ten jau sumos yra tikrai gerokai didesnės. O čia namuose įsirengus masažinį spa baseiną, jūs galėsit mėgautis vandens procedūrom, bet kada. Tiesiog grįžę po darbų ar netikėtai užklupus svečiams, jūs padarysit jiems surprizą tokią malonę pramogą ir kartu praleisit gerai laiką. Ir važiuojam. Netrukus laidoje. Kaip susikurti aplinką pagal savo skonį. Visiems žiūrovams norėčiau palinkėti nebijoti naujovių, atsigręžti į natūralias medžiagas ir jūs turėsite tokį puikų rezultatą. Ir svečiuosime Šiauliuose, kur domėsimės karkasinių mobilių pirčių paslaptimis. Pirmo pirtis 4 metrų, paskui 5 metrų padarėm, 6 metrų. Iš pradžių atidavom krasnis vidui kūrenamą, dabar iš priešpirčio kūrenamą padarom. Mes pastebime, kad į Lietuvą ateina tendencija namo aplinką puošti natūralimis medžiagomis, nes žmonėms jau iki gyvo kaulo įgriso betonas, betono elementai. Viena iš natūralių medžiagų yra dekoratyvinė skalda. Jos būna įvairiausių rūšių, įvairiausių dydžių, gali būti skaldyta, gali būti glūdinta. Skalda yra naudojama dekoruoti namų aplinką, dėliojama aplink namą darant nuožulą, taip pat takelius arba privažiavimus prie namų. Taip pat Lietuvoje yra labai populiaru kapinėse puošti artimųjų kapus dekoratyvinę skaldą. Dėl to mes turime labai didelį dekoratyvinės skaldos pasirinkimą. Dekoratyvinė skalda jau pakankamai senai yra naudojama Lietuvoje, todėl tai nėra naujas dalykas. Bet naujas dalykas yra kuris skaldai, kuris padeda stabilizuoti skaldą. Tai yra ypač gerai, kai mes darome takelius arba automobilių parkavimo vietas. Mūsų turimas kuris skaldai yra gaminamas iš aukšto tankio polietileno, kuris nebijo šalčių ir nelūžinėja esant žemoms temperatūroms. Prie korio yra prilydyta geotekstilė, kuri neleidžia pikžolėm augti į viršų ir prasiskverbti ją į proskaldą po metų ar dviejų. Ir taip pat leidžia lietaus vandenį sutekėti į žemę, taip nesusidaro jokios balos. Pats korys yra korio formos, puikiai tinkantis skaldeliai, kad jinai būtų stabili ir einant ar važiuojant su transportu, per ją patys skalda nesisklaidytų į šalis ir taip pat paviršius visą laiką liktų tolygus. Dar viena korio rūšis yra korys vejai. Jis skirtas žmonėms norintiems turėti žalią parkingą. Problema gyventojų buvo tokia, kad parkuojant automobilį ant vejos ir atėjus pavasarį, kai yra atlydys, jie su savo automobiliai sugadindavo veją, likdavo purvo balos, automobiliai išvažinėdavo visą žolę. Dar vienas naujas produktas Lietuvoje yra gabionai. Turime trijų skirtingų aukščių gabionus, tai yra 90 cm, 1,40 m ir 1,90 m, bet kadangi mes patys juos gaminame, kiekvieną sykį mes galime atsižvelgti į vartotojo poreikius ir manipuliuoti aukščiais, ilgiais bei pločiais.
Patys gabionai yra užpildomi skaldytais akmenimis, glūdintais akmenimis, gali būti stiklas, medis. Esu matęs idėjų, kaip užpildoma moliniais indais, duženom ar senom plytom. Tiesiog užpildymas yra universalus pagal žmonių fantaziją. Patys gabionai pranašus yra tuom, kad jų nereikia dažyti. Jie yra ilgaamžiai, nerudyja, neišpūna. Jeigu turite triukšmingus kaimynus, jie jum puikiai pagelbės, nes apsaugoja nuo skleidžiamo triukšmo. Taip pat dar viena jų puikia funkcija yra, jeigu kaimyno namas yra greta ar malkinė ar kažkokia ugnies vieta, tai yra naudojama kaip ugnesinė, nes ji tiesiog nesudegs, nes tos medžiagos yra nedegios. Dar vienas gabionų panaudojimo būdas yra atraminė senutė. Tai yra labai naujas dalykas Lietuvoje, bet yra paprastas ir efektyvus. Efektyvus tuom, kad pats žmogus nusipirkęs karkasą, gali pirkti tiesiog karkasą, gali pirkti užpildymo medžiagas pas mus, gali pats susirinkti, galime mes sumontuoti, bet kai žmogus nori pats montuoti, mes duodame jam pilną instrukciją ir visus nurodymus, bet kada galime padėti esant būtinybei. Pabaigai visiems žiūrovams norėčiau palinkėti nebijoti naujovių, atsigręžti į natūralias medžiagas ir jūs turėsite tokį puikų rezultatą. Jūs nuolat domitės, o mes vis ieškome naujų pirčių gamintojų. Todėl noriu pasidžiaugti, kad tikrų meistrų Lietuvoje tikrai yra. Vienas iš jų šiaulietis Remigijus Selemonas, kuris savo nuosavam kieme kuria paprastus bet stebuklingus dalykus. Kas mane labiausiai žavi, tai kad kartu dirba sūnus ir tėvas, žmona ir brolis, pusbroliai, kaip kokia šeimininė ranga ir nesiskundžia. Tad blogai gyventi Lietuvoje. Lenkiu savo lapus prieš tokį šeimos verslą. Tai ką, Remigijau, esam dabar tavo jau pirtelės garinėje. Pirmiausia, tai nuo to, kaip senai tu pradėjai šitas pirtis gaminti? Sena svajonė buvo jau ir mes tas pirtis jau tėvukas daro apie 10 metų, aš 3-4-5 metai taip. Ar pats mėgsti eiti pirtį? Jo, pirtis, tai jo, einame su draugais, draugai pas mane ateina į pirtį ir visų visaip. Ir kaimo turizmas būna pirtis, pavyzdžiui, kažkur, tai tikrai nesu gal toks didelis fanatikas, bet... Nu, yra malonu pasišildyti. Yra malonu pasišildyti, jo. Ir pas draugus. Ir tiesiog ir matai, kad kaip jo, pasidyti, pačiam būtų. Nu, ir tobulėjai pirmo pirtis 4 metrų, paskui 5 metrų padarėm, 6 metrų. Iš pradžių statydavom krosnis tiesiog viduj kūrenamą, dabar iš priešpirčio kūrenamą padarom. Prie pirtis pašilai. Matai pačią ugnį. Tiesiog. Pačią ugnį ar kažkas, ten, pavyzdžiui, vyras sako, galinga man garinė, o žmona man priešpirtis. Nu, viskas, kad atsigerti kavos arbatos. Esame darę to įvairių pirčių, kad, pavyzdžiui, anie baldai išnešami, tie baldai išnešami, kad čiūžinių sugrįžti pernakoti, kaip namelis. Tai ką, dabar papasakau, kokios medžiagos? Daugiausiai naudojam juodalksnį, lubos baltos, kaip ir tiktų, drebulė. Drebulė tokia, jinai juodoja gal labiau, bet drebulė gal kažkiek yra ilgamžiškesnė. Nu, jinai nepūnas. Jo, nepūna drebulė, taip va. Lapoti dažniausiai, ta pasim, liepa taip pat, nu, liepa davo, beržą dar kartais. Be abejo, čia tokios pirtelės kaip pačio. Ir reikalinga ta estetika, tikriausiai klientai visą laiką žiūri būtent į tą, kaip, ar gražu, ar jo, žiūri klientai estetiką, jo, kad gražu, kad jau, pažiūrėjau, kas jau parodau, pažiūrėjau, koks jau juodalksnis kaip mėgėjas, juodos šakos būti, tas jau klientas visą laiką jau pabrėžiau, kodėl ta juoda šaka čia. Aš noriu pandinti Remigijui, kaip meistro, tiesiog užstoti, kad mes pirtininkai ir šiaip jau žmonės, kurie ten jau pirties yra fanatai, aš pastebiu, kad jie atranda, kad jiems įdomus yra medis tas, kuris yra kažko taip ypatingas, šakos kažkokia, netgi iškritę būna dalykai, šakos ir kažkokia tai piešiniai, tiesiog akis, kai tas įkilsis, kai stebi, yra įdomu dairytis, negu tos vienodos, tokios baltos sienos, bet, nu, čia su laiku, aš manau, subręsim visi ir tas tėtė, kai visi įdomu. Tuo labiau, kad kaip atpažinti pirtį, kurioje tu buvo atėjęs, sakai, pagal šakas, vo, čia aš buvau, čia aš mačiau, nes jeigu visur vienodas baltas lygas lentelėm kaltos sienos, nuobodu. Nu vis tiek dėvėsi daiktas. Arba kits va būna klientas, kada ateina labai retai, bet patas pasako man nelakoti, o aš noriu, kad natūraliai pasendo tą pirtis. Va taip va. Nes pirtis, kadangi
Jeigu ją naudoji, tai yra vis tiek ir tos pačios vantos, tai kažkokia tai pirtį tapliojasi, tai nu tai natūraliai turi tamsėti, nes jeigu žiūrėjai pirtį visiškai balta švari, tai aš esu susidūręs tokiam pirtim, kur atidaro, sako, čia mano pirtis ir uždaro, nes niekas daugiau jie dėmesį naudoja. Nu, pirtis tai turi, tu, jeigu jau nusipirka, jau turi mėgautis tos pirties malonumais, jau ta guldoda tavo sveikatą, dar kažką, ta pramoga. O dabar, sakyk, Lietuvoje daugybė tų gamintojų yra ir būtent kuo tavo pirtelės įsiskiria iš bendro to kontekstų, nes yra tos mobilios pirtys ir su ratais, ir be ratų, įvairiausių formų, įvairiausių konfiguracijų. Taip, čia dėl ir to. Ir kuo tavo ypatinga yra pirtis? Šiais laikais žmogui yra nustebinti sunku, tikrai. Bet jie pamato tą pirtelę, vau, kaip čia erdvus, sako, nu taip įeina, tokį bendrą vaizdą sudaro, kad ta pirtelė tokia, nu kaip namelis toks, kad išdėstimas tos langus sudedam, tos vitrininius, jeigu pageidauja klientai. Čia vietos pastatė yra daug. Ar būna kažkokio tai išskirtinių pageidavimų, sakysim, tiek viduje ar išorėje kažkokio tai ten tokių, kad... Spalvų prašo, jeigu jau spalvų prašo išskirtinio, mes prašome, kad klientas pristatytų mums dažus. Aišku, būna, kad prašo pirti šalia terasą ir ant terasos kubilo kokį padaryti, kad tokį mini spa centrą iš karto. Centriuką. Būna vieną šlaito padarome, mes dadom standartiškai tokius langiukus, o būna, kad su dideliais langais nuo žemės iki viršaus. Kad žmogus gamtą matytų. Pagal įvairiausius pageidavimus, pagal norus galima padaryti. Nu, tarkim jo, būna skambučių, kad man reikia 5.5. Nu, mes darom 2.5, kad gabenti ją būtų galima. Man labai smalsu, o ir jums, manau, įdomu pažvelgti, kas lypi už tų gražių lentokių. Man davė tokį vat, įspūdingą įrankį, kurį sakė, šiukštų negalima spausyti, jokai, bet ir ko, aš jį padėsiu. Tai... Esame visiškai, va, kaip jinai dar nuoga, ką mes galim pamatyti, tai yra visa sienų vidų. Jo, visa sienų vidų. Aš dabar galvoju, pats asmeniškai nepamenu, ar esu matęs, kad tokias pirtelės apšiltintų. Čia naudojama tau vata. Čia yra knaufata ir dabar ant bangos yra tikrai labai gera vata. Mes ją visą šiltinam, dedam plevelę prieš vėjinę, o garinę dedame foliją, tą blizgę, tą prasme. Kadangi jinai yra apšiltinta. Ja kurenti tai reikia kokią valandą laiko gal. Gal biškį ilgiau. Sušyla. Ir pirtis pilnai paruošta naudojimui. Matyt, pagal žmogaus pageidavimą ir darot netgi apdailą iš tokios plytelės. Mes jau tokią apdailą dadam į kiekvieną pirtelę. Patiko. Nepaliekame mes tos medžiagos, o vadinamo cetrio, ta prasme, tamsaus. Kadangi prie tos plokštės yra skirta priklijuoti plytelės, priklijuojam plytelės. Rekomendacija būtų visiems, kurie atvažiuojate užsisakyti pirtį, atsiveškite tą jau galvoja savo svajonį pirtį, pasižiūrėkite, kaip jums patogiau būtų, iš kurios pusės įėjimas ir panašiai, kad jau kalbant su meistru būtų aiškumas, kokios jūs norite pirties, o jo meistras tada padarys, ko pageidavo. Mes bandysim ir patarti. Čia labai svarbu yra patarti, nes patarti. Žmogus galbūt nori kažko tai tokio, kas yra praktikoje nepasteisinė. Vienareikšmiškai pirtelės stovi daugiausiai gamtoje prie žerų ir mes norime sėdint matyti žalumą ežerą, ar dar kažką tokio įspūdingo, arba tu pusnis ir didelis langas ir tu sėdi šiltai, o matai kažkas taip, kas su langa dar. Čia pusė matosi, kaip kurią visi per langą matosi. Pro langą matosi, kaip dabar pusnis. Kaži, kaip toli iškeliauja Remigijos pirtelės? Galiu pasigirti dabar prieš šventės žmogus galvau, kas jokauja, bet ant priekabos susidėjo būtent 6 metrų didžiai ir įsivežė Angliją. O arčiausiai buvo į Latviją išvežėm pirtį ir kubilą. Kadangi mes esam Šiauliuose, taip Latvija yra arčiausiai. Na, tai... Iki Vilniaus irgi nevažiuojas. Tiek vantą, kad nuvažiuotam žmogui. Ne, tai visą laiką, bet į kiekvieną pirtį dedam vantą. Rimtai? Rimtai. Ką belieka pasakyti, kad visą laiką pasikliaukit gerais meistrais, specialistais, kurie jums sukomplektuos, atveš, mažiau galvos skausmų, tiesiog imkite ir naudokitės, kas geriau gali būti. Nu taip, be abejo. Daug pliusų užfiksavau Remigijaus Elemono pirtelėse. Erdvios, patogi garinė, didelis priešpirtis, langai kokiu tik širdis geidžia. O svarbiausia visa apšildinta, o tai reiškia, kad nereikės ilgai kurenti, kad galėtume mėgautis vantos ir pirties teikiamais malonumais. Kam smalsu, kreipkitės, nesikuklinkite. Rašykit adresą Ragainė 74 Šiauliai.
Mūsų laidos ekspertė pirtininkė Birutė žino, ką daryti su obuoliais. Labas rytas. Šis ruduo labai derlingas, iš tikrųjų sodai linksta tiesiog šakos nuo obuolių. Kaip padori suvalgėti, noriu jums vieną patarimą man pasakyti. Aišku, pirmiausiai tai turėtų būti obuoliukai, kurie nebus chemizuoti, nebus purkšti. Iš tų žievelių mes galim pagaminti puikiai pirties arbatą. Aišku, žiemai tas žieveles reikėtų susidžiovinti. Žievelės puikiai dera su mėtomis, cinamono gabaliuku. Ir iš tikrųjų turėsiu tokią ir vaikams patinkančią ir tinkančią arbatą, ir suaugusiems. Na, ir jo labiau, kad primins vasarą, primins sodą, tikrai bus labai skani. Labai naudinga, labai maloni arbata. Taupyti tų žievelių aišku nereikia. Mūsų obuoliai nėra labai dideli. Maždaug vieno obuoliuko žievė bus vienam puodeliu arbatos. Kvepia kaip obuolių kompotas. Aišku, labai skanu dar būtų truputėlį cinamono. Mažą gabaliuką įmestą. Arba mėtos lapuką. O šita mėta tinka? Tinka, kuo puikiausiai. Tik tai nepadauginkit, nes tai turi būti vis dėlto obuolių arbata, ne mėto arbata. Vieno lapelio, manau, kad visiškai pakaks. Ir šita arbata tikrai gali atvaišinti visus. Svarbiausia, kad obuoliai būtų švarūs. Kad jie nebūtų purkšti kokią nors chemiją. Na, o jeigu jie iš jūsų sodo ir tikrai žinot, kad jie geri ir kad jokių bėdų nebuvo, tai tikrai vienas tokių įdomesnių, geresnių dalykų, ką jūs galite panaudoti savo pirtį. Ir labai ekonomiška. Mėly Vantos lapo žiūrovai ir gerbėjai, praleiskit vasarą su sveika pirtimi. Fiksuokit jas, rašykit mums, bendraukit ir dalinkitės patirtimis bei tomis emocijomis, kurias patirėte leisdami laiką pirtise. Mes Vantos mylime pirtis, to paties linkime ir jums. UAB Deguva – tai patogus, patikimas ir ekonomiškas sprendimas jūsų būstui. Arkesa.lt – pirties krosnelių, žiedinių ir krosnių durelių gamintojas. Akmeninė ugnis.lt – turkiškų pirčių ir žiedinių įrengimas.